Labas rytas, gražioji siela ir sveikas sugrįžusi į savo ramybės uostą. Įkvėp gyvenimo šviesą, iškvėpk viską, kas ne tavo. Leisk šiai dienai būti tavo kūrybiniu projektu, lyg ant drobės tapytum švelnia, tyra ir dvelkiančia ramybę ranka. Kiekvienas rytas tai nauja pradžia, šansas vėl tapti savo gyvenimo kūrėju. Žinoma, gyvenimas dažnai reikalauja dienų, per kurias galėtume atsikvėpti. Kartais mums reikia momentų, kad galėtume save surinkti ir susidėlioti iš naujo. Bet toks jau tas gyvenimas, jis teka per mus bangomis, kiekvieną rytą atnešdamas naujų galimybių. Ir tu pats esi tas, kuris renkasi, kaip plauksi per šias bangas, pasipriešindamas ar išjausdamas ir besimėgaudamas. Tu pats gali rinktis, kaip jausiesi, kokias mintis laikysi savyje, o kurios mintys, tarsi lengvi debesiais, plauks tolyn, nepalikdamos svorio tavo širdyje ir galvoje. Ne visoms mintims yra lemta likti tavyje. Kai kurios iš jų yra tik praeiviai, nešantys su savimi laikinas emocijas ar abejonės, kurios dievaži iš kur kilo. Tu turi galią jas stebėti ir paleisti, kaip lengvai paleistum vėjo nešamą popieriaus lapą. Šiandieną tu nusprendi, kad nebekovosi su mintimis, kurios įsilegia. Leisi joms tiesiog būti, pamatysi jas, bet nebeneši jų su savimi. Kiekviena mintis yra pasirinkimas, o tu pats renkiesi tai, kas tau tarnauja ir kas leidžia jaustis lengvai. Nutrauk sunkių minčių ciklą ir pasimėgauk šiuo momentu. Pajusk, kaip šis momentas pripildo tave ramybę ir švelnumu. Ar tai saulės spindulys ant tavo odos, ar vėjo gūsis ant skruostų. Viskas vyksta taip, kaip turi vykti. Leisk visatai, likimui, dievams daryti savo darbą, o tu tiesiog būk čia. Būk dabartyje, būk kūrėjas savo momentų. Jeigu gali, užmerk akis. Pajusk save šioje akimirkoje. Leisk kvėpavimui tave nuraminti. Giliai įkvėpk šviežio oro per nosį, o iškvėpdamas pajusk, kaip įtampa švelniai nuteka tavoju kūnu. Tai tavo laikas. Laikas tau apsilankyti savo vidiniame pasaulyje, ten, kur tu esi savo minčių ir jausmų šeimininkas. Šis rytas tau atneša galimybę pradėti iš naujo, nepaisant vakar dienos rūpesčių ar abejonių. Dabar tu gali leisti savo jausti ramybę. Viskas vyksta taip, kaip turi būti. Viskas vyko ar vyksta dėl tavęs ir tavo gerovės. Gyvenimo upė teka savo vaga ir tu esi toji upė. Ir tau nereikia kovoti su srove. Ramybė visada yra čia, šalia tavęs, kai tik leidi savo ją pajausti. Giliai įkvėpk, pajusk, kaip oras eina į tavo kūną, praturtina jį šviesa ir lengvumu. Iškvėpk ir kartu paleisk mintis, kurios tau nebetarnauja. Gali tai pakartoti. Įkvėpk. Pajusk savo lengvą kūną ir
ir iškvėp. Matyk, kaip išeina visos mintys. Įkvėpk vėl, šį kartą įkvėpk ramybę ir pasitikėjimą. Iškvėpk abejonės ir nerimą. Tavo kvėpavimas yra tavo vidinė jėga, galia, kuri atstato tave ir leidžia tau jausti tokius jausmus kaip lengvumą, ramybę ir aiškumą. Aš esu kūrėjas. Pakartok tai su manimi. Aš esu kūrėjas. Leisk savo pajausti šių žodžių svorį. Tu turi galią kurti. Tu gali pasirinkti, kokia bus tavo diena, jos momentai, ką tu leisi į savo mintis, ką tu laikysi savo širdyje, mintyse ir sieloje. Stresas ir nerimas yra laikini. Jie yra sukurti tavo galvos ir minčių. Todėl jie tarsi praeinantys šešėliai, kuriuos gali stebėti, bet jų nešioti su savimi nereikia. Tu esi stebėtoja savo minčių, matai, kaip viena po kitos jos ateina, bet tu turi galią rinktis, kurios liks su tavimi. Tu gali paleisti tas mintis, kurios slegia, ir į savo širdį įleisti tik tas, kurios ramina ir stiprina. Todėl pakartok paskui mane. Aš esu kūrėjas. Dar sykį ir pajausk tai. Aš esu kūrėjas. Dabar norėsiu, kad ateinančius žodžius ištartum, įsivaizduotum ir pajaustum. Kartok. Aš paleidžiu. Tu paleidi abejonės. Tu paleidi nerimą. Tu paleidi viską, kas trukdo tau jaustis lengvu. Tau nereikia sukti galvos dėl visko, kas gali nutikti. Viskas vis tiek visada sukrenta į tam skirtas vietas. Tau tiesiog reikia leisti savo gyventi. Todėl pakartok. Aš paleidžiu. Pakartok savo širdžiai ir galvai. Aš paleidžiu. Tu esi kūrėjas. Tavo mintys formuoja tavo realybę. Todėl šiandien leiski savo kurti ramybę. Viskas vyksta taip, kaip turi vykti. Viskas ateis tada, kai turės ateiti. Tik leisk savo pasitikėti šiuo procesu. Kartok paskui mane. Aš esu ramybė. Aš esu atsakingas už savo mintis. Aš paleidžiu tai, kas man nebetarnauja. Aš stebiu savo mintis ir paleidžiu tai, kas nereikalinga. Viskas vyksta taip, kaip turi būti, ir aš esu šio proceso dalis. Aš esu kūrėjas savo dienos ir savo gyvenimo. Leisk savo įkvėpti šias afirmacijas. Įkvėpk ramybę ir tikėjimą savimi, o iškvėp bet kokį nerimą. Tu esi savo minčių šeimininkas. Tavo galioje yra pasirinkti lengvumą, šviesą ir ramybę. Lėtai grįžk į šią akimirką. Pajusk, koks ramus yra tavo kūnas.
tavo širdis alsuoja lengvumu. Praleisk šią dieną kaip kūrėjas. Tu esi ramus ir pasitikinti savimi. Nepamiršk to. Šiandien tu pasirinksi mintis, kurios padės tau augti, o visas nerimas tiesiog nuslinks nuo tavęs, kaip lengvas vėjo gūsis. Atmerk akis ir dar kartą pasveikink šią nuostabią dieną ir save. Būtų malonu išgirsti tavo patirtį ir tai, kas dėjosi tavo galvoje meditacijos metu. Ar padėjo? Jeigu atsakymas teigiamas, kviečiu pasidalinti su artimais šią ramybę ir gėrį. Susitinkame komentarų skiltyje. Be to nepamiršk, šiandien tu paleidi viską, kas ne tavo, ir atsiduodi dienos lengvumui. Leisk šiai dienai būti tokiai, kokią pats nuspręsi ją sukurti. Ar tai bebūtų šuolis nuo uolos, ar mažas, bet svarus žingsnis tavo kasdienybėje. Su meile, tavo ramybės uostu švyturio sergėtojas.